Mums reikės tik trynių, tad juos dedame čia, o baltymus čia. Dabar išplaksime iki kreminės konsistencijos su cukrumi. Kai jau turime štai tokią konsistenciją, įmaišysime pieną. Štai čia krakmolas tirštinimui, kad pasiliekame lašelį pieno, kuriame ištirpinsime krakmolą. Mums reikia truputį citrinos žievelės, galite rinktis vanilę, jei mėgstate imbierą, tačiau citrinos žievelė tradicinis prieskonis, reikia tik tiek. Dabar kremą reikia sutirštinti, tad pakaitinsime ant viryklės. Maždaug iki virimo temperatūros. Negalima leisti užvirti, nes turėsime kiaušinėlę. Turime maišyti, sukdami mentelę tą pačią kryptimį, nes jei pradėsime daryti taip arba taip, išeis košė. O mums reikia lygios tekstūros. Figas paprastai valgome su žievele, bet puošiant jomis patiekalų žievelę, taip pat geriau nupjauti. Dabar galime supilti krakmolą. Tikriname. Kai galite užrašyti savo vardą, tai reiškia, kad beveik tinkamas. Kremą katalaną taip pat patariama pusvalandžio ar valandai pastatyti į šaldytuvą. Na ir prieš tiekiant patiekalą į stalą, paskutiniai akcentai – cukrus ir ugniaputės.